Sveiki, Šaika. Šiandien atvykau pas Teodorą. Truputį pašnekėsim. Jo studijai. Neplaukiau, tu čia tris softboxus turi? Jo, tris softboxai ir... Aš noriu irgi vieną pas savo kambarį įsistatyti. Nu čia tokie biudžetiniai, už 110 aš juos pasiėmiau Lietuvoje. Tai tokie lūštantis, bet savo paskirtį atliek. Tai žinai, tas lūštantis tai. Juk jie, nors jo, tu sakai, vežiojasi juos, ne? Jo, nu tai aš šitą su gerve, žinai, nesivežu, nes, nu, to prasme, sunku jis susidėto šitos, va, du, kur be gervių įsimetu, jie šiaip nėra sunku, žinai. Nu jo, jo, aš tai noriu kur nors pas savo kambarį į kampą. Jie visur realiai po du pardavinėjime, ne? Jo, kaip tau į kambarį būtų patogiau toks dalykas. Aš už 20 eurų iš AliExpresso pasiėmiau. Bet šalta spalva, netoks kaip softboxo. Pavyzdžiui, nu, tarp visai skirtingi atspalviai yra. Jo, bet labai mažiukas. Bet, žinok, normaliai, aš irgi esu vieną podcastą su šito filmavęs. Nu, ten, aišku, nedidelė patalpa buvo, bet pas tai kambarys irgi nedidelis. Nu, jo, 10 kvadratų tik tais. Nu, tai va, tai, nes man čia matai truputį daugiau erdvės. Ir kada bet pas mane labai daug kliučių yra, žinai. Jo, tai pas tai šešėlį. Daug šešėlių, žinai, iš tokio vėgo nuo koncentruotų man blembački nelabai tiktų. O jeigu tokį vieną kažkurį kampą, žinai, jis man tokį žymiai geresnį švietimą dėtų. Aš testavau pas draugą, tai nes testavom boksą ir ringą. Ringas, ne. Jo, man ringa irgi nepatinka. Aš net nebandęs jų, bet kažkaip aš iš pačio matymo man jie... Aš bandžiau ringą nelabai, o boksas jisai tokia labai švelni, maloni spalvelė ir šviesa. Jo, jie faini, dar žinai, užsideda šitas audeklas, biški šviesa jisai išsklaido, tai tu šešėlį nėra. Ir man žinai, aktualiausia tai yra dydis, nes turi būt kuo mažesnis man į kambarį. Jo, to kambarys, kai nedidelis, tai, nu, šiaip sakau, aš iš... Čia pas tave 50 ant 60? Man rodos, kad jo. Ne, nors... Gal mažesni biški 15, 30, čia bus pas tave 40, pas tave bus kiam ant pėm, turbūt. Jo, nu bet tai mažiukai, užtenka, mažiukai, jo, tarkoj, nežinau, kuo man geriau sėsti. Nežinau, kur tau patogiau. Čia šitą filmuodavai. Čia... Klasika. Jo, čia senukas yra iš pradžių mano nesimu. G&G sindikatas. Jo, čia... Nu čia toks menkeivas, žinai, tipo, kai pasaulis užkinsta, tada atsisėdi, čia pabėgi. Tarkoj. Ok, aš tada... Nors dar iš telefono filmuojimo, tai ne iš kamerų. A, iš telefono filmuoji? Jo, toks... Mikrofo prasikišto, aš čia ant paviršių apsisakti. A, kaip to patariau, svarbu, kad būtų kuo arčiau burnos, nes jie nėra labai jautrus. Nerodas. Jo, čia bojos, tai, nu, viskas su jais būna. Ok, viskas... Jis mane toks pat laidinis ant kameros, bet aš susitrumpinu iki 3 cm iš 1,5 metro. A, nu, bet matai, aš kaip podcast'ą šumuoju, tai man patogiau, kai ilgas laidas, nes kamerą čia pastatau laidą pratį. Tai ką, sveikas, Aurimai. Sveikas. Ačiū labai, kad užsukai mano rūsį, kad nepagailėjai laiko, kad atvykai po visų kelionių, per visus savo darbus ir viską. Ir, na, neklausiu to dabar banalaus klausimo, kuris, man rodas, tau yra atsibodęs, kaip tas Dunojus, kaip ten jėmė sekęs. Aš galvoju, kokia kita kelionė. Šitą vėliau, bet aš įsivaizduoju, šitas irgi atsibodęs. Kuris klausimas labiau atsibodęs? Kokia kita kelionė. Ok, tai gerai, šitą neklausiu, reiškias. Ne, visų pirma, aš tas noriu paklausti, kokia yra tavo istorija. Nes per visus savo pokalbius šitas klausimas visada eina pirmas. Man yra įdomiausia, kaip pasakyt, per ką žmogus praėjo, kad jisai pateko į tą terpę. Vandenį. Tu truputį kitas esi egzempliorius, bet jo, to prasme, per ką jisai praėjo, kad atsidūrė baidariai plaukiančiai per Dunojų, atsidūrė ant dviračio, kuris važiuoja per Skandinaviją, nu ir šiaip tokiu keliaujančiu bedarbiu patapo. Jo. Tu per savo vlogus irgi, žinai, ir linksmas būni ir viską, bet aš kartais pasižiūriu, aš pats labai dažnai galvoju apie tos stereotipus, apie standartus, tam tikrus visuomenį, koks turi būti, tarkim, vyras, kokia turi būti moteris, kad tu turi ten baigti mokyklą, įstoti į universitetą, susiras darbą, auginti vaikus, nu... Visi... Tai jau pusę to padariau, pabaigiau mokyklą, pabaigiau universitetą. Jo, nu tai va, jo. Nu viskas, podcastas baigtas, rasite pilną video pas Teodorą. Koks tavo kanalas? Meška su CH, aš nežinau, gal... Mesha? Mesha, jo. Nu, aš savo atsiųsiu nuorodą, galėsi įmest swipe-upą. Blemo, kamera nefokusuoja, dabar fokusuoja. Tvarkoj, gerai. Okay. Tai jo, aš surasiu, aš pažiūrėjau tavo kanalą. Ai, malonu.
No problem. Tai... O tai tau dabar ką, pamokos nuotoliniu būdu? Ne, nuotolinis. Žinai, tai biški lemba, bet žinai, iš vienos pusės žiauriai gerai, nes tipo va, gali įsijungti, žinai, kompą. Netflixą. Užsimūtint favorit, žinai, podcastą filmuoti, bet iš kitos pusės, nu blemba, tipo, tu vis tiek supranti, kad tau, žinai, reikės ir pažymius gauti ir viską, žinai, ir tu jauti, kaip tu, tipo, iš minimumo žinių gauni, žinai, jau minus minimumo, tipo, jau, nu, žiauriu, sunku, žinai, kažkaip, nu, pasisavint. Tai jau, įsivaizduoju, jo, jo. Žinai, mano mama dar kai mokyta, tai irgi dabar, tipo, aš vienam kambury, žinai, ten su mokykla kalbu, jinai kitam kambury, žinai, tai aš atsimenu vien, nu, žinai, aš labai mėgstu stebėti, žinai, ir man labai patinka, žinai, žiūrėti, kaip iš mokytojo perspektyvos viskas ir ten, žinai, mokytojas privalo, žinai, tvarkingai prisijungti su vaizdu, ten būtėm mokytojų, tipo, jis jau turi, žinai, būti dievybė, kuriam, žinai, negali internetas strikti, ten nedaug dievė, žinai, užduotis neatsidarys dar kažką. Nu, o mokiniai kaip mokiniai, žinai, ten pramiega, internetas neveikia, žinai, ten kameros neturi dar kažką, žinai, tipo, tai, nu, žinai. Bliau, aš tai iš tikrųjų kameros neturi. Nu, ir jo, taip. Gerai. Jo, ką, dėkui labai, tada jūsų sukai. Nieruška. Tai... Tai aš taip mane kalbina 11-okai, kas yra visai smagu, pagalvojus aš 11 klasį, tai, nu, man buvo svarbiausia tik tais karate, varžybos, jo, buvo mano geri metai, pikiniai metai. Nu, dabar grįžtu prie savo navigacijos, iš kurios man reikia išsitraukti savo paskutinių dienų plaukimą aplink Dunojaus deltą. Ir šitą visą maršrutą reikės taip pat pristatyti Lietuvos rekordų knygai. Tai tarkim, jeigu aš taip išsifiltruoju. Bam. Tai va šita pati pabaiga buvo pati sunkiausia. Nu čia kaip, čia viskas palysrovė, čia viskas ok. Čia jeigu taip prisizuminus, tai... Na va matosi, kaip laukiau. Čia buvo... Jei neklystu. Ai, čia aš biškį plaukiau, nes tvarkiausi kamerą, tai mane biškį nunešė srovė. Žodžiu, jo. Paskui čia nais apiplaukiau laivą. Ir tada aš čia jau padaviau gazą ir jį plaukiau į kanalą. Tai jau nuo čia prasidėjo plaukimas prieš srovę. Nu čia jau buvo ką veikti. Čia buvo ką veikti. Bet gersant kiek gali viską tiksliai įsižiūrėti. Ir iki čia buvo irgi ką veikti, iki tulčios. Nu ir iš dalies visas šitas plaukimas jau buvo prieš srovę, bet gal dar taip nesunkiai. Šita pusė kelio kanalo buvo prieš srovę, pusė nebuvo srovės, tai buvo gan lengva. Ir tik tais įplaukiu į San Giorgio vagą. Tada prasidėjo žaidimai. Jau tada buvo tikrai ką veikti. Tai va šita atkarpa, 7-8 diena, čia buvo žiaurus kapojimas. Geras, galima net playbacką pasileisti, ta, čia 1000 kartų pagreitinta. Čia rodo kaip aš plaukiau. Geras, jo, paleis rovė gan lengvai. Kaip tik šitą dieną mane čiupo pasieniečiai, perspėjo, pasigavo. O čia nes kaip prieš srovę plaukiau. Eina savo, man net skaudė tavo rodiklydė žiūrėti, kaip aš prieš srovę lėtai judu. Žiaur, žiaur. Nu, čia buvo ką veikti. Vos krūtėjau. Na, štai pavyko normaliai atsispausdinti, ta prasme, susiformuot PDF-inius failus, tai yra maršrutas. Čia yra koordinatės ir yra sekantis puslapiukas distancija, greitis ir summary. Tai aišku, points čia yra 1200, tai jeigu aš juos spausdinčiau, tai dar būtų 50 lapų ar 30, kiek žiūrėjau, bet man taškai nėra taip aktualu. Distancija 30,1, ellipse time 9:05, moving time 7:05, sustojimo 2 valandos ir vidurkį rašo. Bet kadangi aš, pavyzdžiui, antrą dieną
neištryniau pirmojo maršruto, o tiesiau toliau, tai tada jisai jau fiksuoja ir tą miego laiką. Sustojimo laikas jau 18 valandų, moving time 14 valandų. Ir automatiškai vidurkis jau krenta iki 1,9, kuris, nu, nėra labai logiškas. Bet distancija išlieka 62 km su pusė per 2 dienas ir taip skaičiuojasi. Tai manau tiek tikrai užteks informacijos. Paskui kažkodėl nuo tenais nusišoka tie pirmosios dienos, bet aš paaiškinsiu Lietuvos rekordų knygai. Bet, nu, niekas čia nepadirbta, oficialiai iš Garminų išsitrauktas popierius, dokumentai, tai manau viskas turėtų būti gerai su šituo. Na, bet dar svarbesni popieriai yra tai būtent kelionių žurnalas, tolimiausia kelionė baidare, kas iš dalies ir užfiksuoja visą kelionę, nes tai, ką čia nes atspausinau, tai iš dalies yra tik tų paskutinių 200 km atkarpa, kur žinojau, kad bus išplaukimas į jūrą, paskui prieš srovę plaukimas, jau sudėtinga tuos kilometrus skaičiuoti. Šitie kilometrai, tai jų nebūtina tiek skaičiuoti, nes viskas yra Wikipedijoje. Žinai, tu nuojaus ilgi, viskas, tu jį praplaukiai. Bet va šitą atkarpą jau, kur aplink delta, tai jau nėra taip kažkaip aprašyta Wikipedijoje. Tau reikia jau pačiam skaičiuotis. Todėl ir jungiau tada navigaciją. O šitie, tai čia bus tiesiog va, miestai, koordinatės, parašai iš įstaigų. Tai 8 lapus iš dalies pririnkau parašų, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, 8 lapai, nuo pat Donau-Eschingen Vokietijoje, birželio 23, vietos koordinatės, iki Tulčos, kur pasirašė Adrianas. Tai va taip, va šitus popierius ir paskui taip pat kartu pridėsiu Lietuvos rekordų knygai, tai čia yra iš tiesų pagrindinis įrodymas. Ir ką dar pagalvojau būtų vertinga pridėti, tai tuos paskutinius, ne tai kad paskutinis, bet tuos sienų kirtimo popierius, nes nu čia irgi labai oficialus dokumentas iš pačios policijos, kai aš kirtau visas tas sienas ir panašiai, tai manau, čia irgi bus toksai geras dokumentas prie visų tų įrodymų, prie fiksavimo rekordo. Tai manau tiek ir aš nešiu jiems. Ir taip pat gal nešiu visus vlogus, kadangi aš prifilmavau daug medžiagos, bet surinksiu tik tais jau tos galutinius vlogus sumontuotus. Tai kas gerai, kad aš kiekvieną dieną man pavyko filmuoti, tai 120 video įrašų, visus juos sudėsiu kokį vieną hardelį, nu, man reikės kokio didesnio terabaito hardo. Ir irgi pridėsiu kaip prie įrodymų. Nu, aišku, tą tai prašysiu, kad gražintų paskui. Bet jeigu jiems reikės kažką pasitikrinti, dar ką, vaizdo medžiagui daug kas matosi miestai, pavadinimai, lokacijos, tai irgi stiprus įrodymas. Ir žiūrėsim, kiek laiko užtruks fiksavimas. Ar bus savaitė, gal mėnesis, gal pusę metų, nežinau, kiek jie detalį viską norės išnagrinėti. Kad, nu, nesu niekas susidūręs, niekad nesu gerinęs Lietuvos rekordo. Tai bus įdomu. Ir dabar užklausiau Askino, dėl, jeigu vakar žiūrėjote vlogą, kaip pasako apie Askiną, kaip jisai mynė nuo Vokietijos iki Nordkapo, tai daviau jam klausimą, kaip sekėsi, kas ten įvyko toliau, nes jisai paskui jokios informacijos nesidalino, kai va, mynė prieš savaitę ar dvi vėl į Nordkapą. Tai galim kartu paklausyti dar žinutės netidarytos. Arimas, hey, it's nice to hear from you. I'm in the hotel now in Norway. Have to stay in quarantine. And the problem was the Finnish border, and the border guards told us that we also can't enter Norway, and we trusted their word, which was a huge mistake, so we lost a few days figuring out what to do next, and we bought a saw and strings to build a raft, because the border between Sweden and Finland is a river, and when we wanted to start building the raft, the river was already frozen. So I looked up on the internet how to get to Norway, and we found out that with quarantine
we can do this. And my travel buddy Anikashi decided then to go back home because this was a too long delay for her. Yeah, and then I cycled to Norway alone, and now I'm laying in my little hotel room waiting for the days to pass. And then I think on the 17th I can continue. It's only 670 kilometers left, so it should be around 3.5 days. Depends a bit on the wind. When I came over from Sweden, it was very windy, had a lot of headwind. And I think it's also a lot of elevation, but I mean, you know, Norway better than me. I cycled all the way down. And yeah, I'm gonna start with my Insta stories again when I continue. It was so chaotic. I didn't know myself how it would continue, so I didn't want to post anything about it. Yeah, hope you're fine, Orimas, and I'll send you a picture when I'm there. Tai va, visgi į karantiną sėdo. Jo, nes jie dviesi pradėjo keliauti, tai ta merginai matoma jau jo, buvo karantinas per daug laiko surijo. Nu, išprotėjęs Saskinas, bet šaunuolis. Tokiu metu pasiek nors kapą, tai reikia kiaušų. Bet 17 dieną, tai dar čia jam 10 dienų reikės laukti. Wow. Tai plembačka, ten išdavės kiekvieną dieną vis šaltėja Nordkapė. Vis vėjas didėja. Tai plembačkai ten su dviračiu, tai žiauriai sudėtinga. Tai va, tokios žinios. Nartojas pradu leistis į Green Trip su Europos Sąjungos projektu. Tai bus įdomu. O jums gero vakaro. Dėl projekto, žinoma, viską filmuosiu į YouTube'ą, kaip visą laiką. Bet taip pat bus ir nemažai informacijos Instagram'e, nes jie labiau fokusuojasi Instagram'ą. Nu gerai, sakau, jeigu jūs norite ten, tai ten. Man jis tiek prioritetas YouTube'as. Tai kaip žodžiu, keep in touch, iki rytojų šaiką. Peace.